Pernelė, kur mergaitė? Kur tu ją padėjai? Tu senas, storas plikas, niekadėjau. Sveiki visi, sulaukę dar vienos Katino žinių laidos iš Norvegijos. Aš Norvegijoje gyvenu paskutinius beveik 20 metų. Ruošiu jums tokias savaitinės apžvalgas naujienų, apie kurias rašė Norvegijos spauda. Tos žinios yra ir iš Norvegijos, ir iš pasaulio. Ir pateikiu jums tokias antraukas, kaip sakyt, kuom gyvena Norvegija dabar, kokiam informaciniam lauke. Tai pirmas straipsnis yra apie Ali, kuris atvyko į Norvegiją ir pateko į NAF sistemą, taip sakykim. Straipsnis yra apie tai, kad NAF darbuotojo moteris visaip jį terorizavo, bandė įsitemti į lovą ir, kaip sakyt, Ali nepasidavė, musulmonas kaip nekaip, ir apie tai viešai visiems pranešė ir kilo šioks toks skandaliukas NAVE eilinį kartą. Ir spauda apie tai pradėjo rašyti. Yra visos žinutės, kurias siuntė ta moteris, reiškia, tam vyrui Ali, ir NAVAS papuolė vėl į tokią situaciją ir prisijungė jau ir teismai, ir viskas vyksta, kaip sakyta, pagal įstatymo raidę, taip sakykim. Ir Ali buvo, tarp kitko, NATO kareivis, jisai kariavo Afganistane ir Irake, buvo sužalotas, nu ir jisai atvyko į Norvegiją kažkokiu būdu ir dabar jisai yra gydomas, jisai turi invalidumą turi ir va taip pakliuvo į tokią sistemą ir, nu, negerai yra, Norvegai apie tai rašo. Kristiansando žvėriukų parke ūdra atsivedė jauniklius, tai yra labai gera naujiena, nes ūdros nykstantis yra žvėriukų tokia rūšis, tai labai linksma yra. Pasaulinė prekybos organizacija perspėja dėl globalios recesijos, tai čia jie tokia pasakė naujieną, kas nežinojo, tai vat žinokit, kad jinai sako tą organizaciją, kad gali būti pasaulinė recesija. Dėl paspirtukų, aukščiausias teismas nusprendė Norvegijos, kad kai pagavo žmogų, kuris buvo išgėręs šiek tiek alkoholio, jo kraujyje buvo 0,98 promilės alkoholio ir jis automatiškai neteko vairuotojo pažymėjimo. Ir aukščiausias teismas pasakė, kad tai yra nesąmonė, kad tai yra per griežtai draudžiama ir kad neturėtų būti atimami vairuotojo pažymėjimai už tai, kad žmogus šiek tiek vairuoja išgėręs paspirtuką, reikia žiūrėti, kokia yra konkreti situacija, kaip jis buvo pavojingas visuomeniai, taip toliau ir panašiai. Tai reiškia, va toks yra dalykas. Norvegijoje yra bandomas toks pilotinis projektas, kad elektriniai automobiliai galės įsikrauti savo baterijas važiuodami keliu. Tai yra tiesimas toks bandomasis, tokia bandomoji kelio atkarpa, kur po asfaltu bus padėti krovimo tokie įrenginiai, kurie belaidžių būdu, reiškia, kraus važiuojančius elektromobilius. Ir toks jau kelias yra Švedijoje. Ir ministras pirmininkas dalyvavo visam šitam reikale. Toks kelias yra Švedijoje, automobiliai važiuoja tuo keliu ir kraunasi, kaip sakyt, kaip tai paveikia žmonių sveikatą, kol kas dar yra anksti apie tai kalbėt, bet toksai projektas yra, kad nereiktų elektromobilių kraut kažkur, tai jie galės pasikraut važiuojant. Apie 14 tūkstančių vištų broilerių, reiškia, buvo paskersta Norvegijoje dėl to, kad buvo manoma, kad jos serga, nu, buvo rastas tam toksai virusas juose ir kad, reiškia, tas virusas neplistų, 14 tūkstančių broilerių buvo paskersta ir jų mėsą, tarp kitko, ir kiaušinius galima buvo valgyti, viskas gerai, bet gyventi jie negalėjo, nes jie buvo užsikrėtę. Ir po to išaiškėjo po dienos kitos, kad visgi tie 14 tūkstančių broilerių, kurie buvo paskersti, jie buvo sveiki. Tai, ups, truputėlį, kaip sako, nepavyko. Čia toksai reportažas irgi plius minus apie nieką, bet kodėl aš jį rodau? Dėl to, kad buvau Lietuvoje dabar ir mama man sako, tu žinai, atrasta yra tokia ten planeta kažkur ir ten, sako, yra ufonautai ir mes ne vieni esam visatoje ir NASA, sako, paleido bambioškę į tokią asteroidą, kuris toli, toli, toli kažkur yra ir, sako, jeigu nebūtų jie paleidę tos bambioškės, tai būtų tas asteroidas atsitrenkęs į žemę ir ten yra, sako, ufonautikai kažkokie. Mano mama 82 metų, jinai jau apie tai žino, aš apie tai nežinojau, tai dabar aš irgi žinau ir gali būti, kad žemė planeta tuoj
labiau su ufonautikai. Ir dabar atsiranda tokie reportažai, vat kaip NASA, pavyzdžiui, su palydovu atsitrenkė į asteroidą kažkokį, gerai čia ar negerai, aš nežinau, bet jau yra po truputėlį žmonės ruošiami tam dalykui, kad tai ten asteroidas, tai ten kažkas, tai vat, nu, toks buvo parodytas žmonėms, kaip sakyti, programavimui truputėlį. O čia kitas toks gražus toksai reportažas apie banginukus, tas įvyko Aliaskoje ir gamta yra graži mūsų ir mes turim labai labai daug visokių gamtos gėrybių ir žvėriukų ir patys esam unikalūs ir kaip gaila, kad mes daug ką sugadinam. Ir vat kiek daug atsirado tų banginukų vienoje vietoje ir nu, tokį dalyką pamatyti yra labai labai retas įvykis, kaip sakyti, ir tie žmonės, kurie išplaukė, jie pamatė, jiems pasisekė, tai vat norėjau pasidžiaugti su jumis, kad mūsų gamta yra labai graži ir mums pasisekė, kad mes čia gyvename. Vokietijoje anksčiau buvo penki, kaip pasakyti, kalnai, kuriuose buvo ledynai, ar kaip čia penki buvo tokie ledynų vietos penkios, tai dabar viena reiškia ištirpo, liko keturios. Ir va čia matote, yra nuotrauka tokia padaryta, kad sniego tenai nebeliko, dėl to, kad buvo labai šilta ir dabar reiškia vokiečiai turi vienu ledynu mažiau. Anglijos bankas nutarė, kad ant kupiūrų toliau bus karalienės atvaizdas ir kad reiškia, bus ir naujos kupiūros su Čarlzo, reiškia, atvaizdu ant monetų ir ant kupiūrų, bet kol kas, reiškia, nesiruošiama išimti Anglijos karalienės abrozelio nuo pinigų. Dar vienas rusas, jo vardas yra Edvardas Snowdenas, tai jisai Rusijoje gyvena nuo 2013 metų, tai vat jisai gavo Rusijos pilietybę, Putinas jam davė pasą rusišką, tai dabar Snowdenas, Žeraras Depardjė, ir Stevenas Seagalas. Palaukit, Žeraras Depardjė. Man atrodo. Nu, Stevenas Seagalas tai tikrai. Ir man atrodo, Žeraras Depardjė. Jo. Tai va, tai jie visi dabar yra rusai. Tai su tuo sveikiname irgi visus. Lenkijos ministras pirmininkas mano, kad ten, kur vyko tokie sprogimai Nord Stream'e, kad tai buvo sabotažas, jisai nesako, kas tai galėjo būti, bet sako, nu taip panašu, kad pats nesprogo tas dalykas. Smarkiai sumažėjo, smarkiai tai yra 80% sumažėjo paspirtukų avarijų. Sakoma, kad galbūt jų sumažėjo todėl, kad negalima elektriniais dviračiais važinėti naktį ir kad atsirado paspirtukų vairuotojams tasai alkoholio ribojimas. Jeigu tu išgeręs paspirtukų, tai būsi baudžiamas. Tai vat, jeigu anksčiau per parą 14,5 maždaug sužeistų žmonių atsidurdavo legevaktę, tai dabar atsidūrė tik tais 3. Vietoj 14,5 tik 3. Tai labai geras toks rezultatas, sumažėjo sužeistų žmonių. Bidenas čia tokį idėją irgi neblogą, reiškia, jisai kompensuos žmonėms, kurie turi pasiėmę studijų paskolas ir visas tas kompensavimas kainuos 400 milijardų dolerių. Aš vis niekaip nesuprantu, iš kur jie traukia tuos 100 milijardų dolerių, bet, nu, kaip sakyti, jeigu traukia, reiškia, žino kažką tai. Tai, nu, labai daug pinigų ir labai pasisekė tiems studentams. Kuo toliau, tuo daugiau žmonių atsisako plastikinių maišelių. Aš ir nežinojau, kad jie dabar kainuoja 3 kronas, tai čia parašyta, kad jie kainuoja 3 kronas ir maišelių žmonės ir atsisako ir jų yra mažiau, reiškia, parduodama dėl to, kad daug kas yra užsakoma, reiškia, daug kas maistą užsako internetu. Ir jiems atveža ir ten yra jau ne plastikiniai maišeliai, o papirinės dėžutės arba papiriniai maišeliai, tai vat pardavimai plastmasinių maišelių mažėja, jų kaina yra 3 kronos, tai yra maždaug 3 arba 6 kartus daugiau negu prieš 10 metų grubiai. Nežinau, kiek anksčiau kainavo 1 krono ar pusę kronos, bet esmė, kad dabar kainuoja 3 kronos ir jų pardavimai krenta. Smarkiai didėja žmonių užsikrėtusių vėžių, kuriems yra mažiau negu 50 metų ir sakoma, kad kiekviena karta vis labiau ir labiau serga vėžių, niekas nesako kodėl, niekas nežino kodėl, yra visokių teorijų, galbūt tai susiję su mūsų gyvenimo būdu, su maitinimosi įpročiais, galbūt su mobiliais telefonais, su kompiuteriais, gal su ta elektrinė spinduliuotė, sunku pasakyti, bet kuo toliau, tuo daugiau žmonių serga vėžių, kuriems nėra 50 metų. Daug labai vėlgi yra išmetama maisto, kaip čia parašyta, 100 milijonų duonos kepaliukų išmetama per metus Norvegijoje.
Tai va, tai čia yra toksai maisto bankas, taip sakykime, kuris renka maistą ir dalina žmonėm ir sako, kad labai, labai daug vėlgi žmonių ateina pasimti maisto ir jie tikisi, kad priimtas bus įstatymas, kad negalima bus mėtyti maisto, kaip galima buvo mėtyti iki šiol, užtat, kad nu, negerai yra mėtyti maistą, tai yra, kaip sakyt, maistas, kaip nekaip. Dabar tie maisto bankai susidūrė su tokia situacija, kad jie surenka maisto mažiau, negu gali išdalinti. Ir pastebėta yra, kad daug ateina tiek ir narkomanai, tiek ir žmonės gaunantys mažesnės pajamas pasiimti maisto. Bet dabar jau ne visiems to maisto užtenka, nes nu, žmonės pradėjo truputėlį ne taip gerai gyventi. Šita moteris Vera, Norvegė, 76 metų, jinai pagerino savo rekordą maratono. Jinai nubėgo per 3 valandas, 38 minutes ir 58 sekundės. Man atrodo, jinai 30 km bėgo. Tai va, jinai yra nepaprastai stipri moteris ir šaunuolė, kaip sakyt. Ir apie ją yra rašoma, ir jinai čia bėgo Berlyne Don't šitą believe the maratoną. mask. Tai va, ir jinai po savaitės kitos skris į Ameriką, bėgs ten dar kitus maratonus. Vienu žodžiu, moteris yra agonė. Robbie Williamsas atvažiuoja kitą vasarą koncertuoti į Oslą. Šitas straipsnis yra apie tai, kad yra jau daugiau negu milijonas pensininkų Norvegijoje. Pensininkų daugėja. Šiaip žmonės išeina į pensiją 67 metų, bet daug kas išeina anksčiau. Ir sakoma yra, kągi jie veikia. Nu ir va, pavyzdžiui, konkrečiai šita moteris 90 metų, jinai toliau dalyvauja politikoje, nors jinai yra jau, kaip sakyt, garbaus amžiaus, bet jinai yra šviesaus proto akivaizdu ir jinai toliau dalyvauja politikoje. Aš tarp kitko manau, kad va tokia moteris, jinai visiškai bus nesuinteresuota imti kyšius ar pakešas ar kažką daryti blogo savo valstybei, nes, nu, kaip sakyt, jos jau laukia ten viršuj, tai jinai labai labai turėtų sąžiningai dirbti, man taip atrodo. Tai va, tai jinai yra politikė. Šita moteris, Eva, 70 metų, čia toks jausmas susidaro, kad jinai nori stuburą susilaužyti. Tai va, bet jinai ne, jinai yra labai sveikuolė, tai pasakykime, jinai sveikai gyvena, jinai daug juda ir jinai laisvalaikiu apsirengia va tokį mėlyną žvėriuką juokingą ir dalyvauja vaikų visokiuose renginiuose, linksmina vaikus ir jai linksma ir vaikams linksma, taip pat jinai bažnyčioj savanoriauja. Ir labai linksmai leidžia laiką. Nu ir va šitas vyrukas, jisai reiškia kiek jam čia metų, 76 metų. Vardas jo yra Turvald, jisai irgi, reiškia, dirba savanoriu, jisai tokiam viešbutyje, reiškia, priima žmonės, ten su jais dirba, reiškia, kai su kelionėm susijęs jo darbas toksai, tai va, tai kaip čia sakoma yra, kad kai išeini į pensiją, prasideda geriausi tavo gyvenimo metai, nu duok dieve. Sturtingentas taupys elektrą, reiškia, kad Sturtingente būtų taip pat šalta kaip visur, visuose valdiškuose pastatuose. Aš asmeniškai manau, kad tai yra pakazūcha, dėl to, kad tokia šalis kaip Norvegija, jinai gali sau leisti daugiau negu sako, kad gali sau leisti, bet nu, čia yra parodoma, sako, žiūrėkite, mes irgi taupom. Nu ir taupys akivaizdu, kad. Buvęs Danijos Danske banko šefas yra kaltinamas pinigų plovimu, jisai dabar jau nėra šefas, jisai va čia ta tokia norvegiška šypsenėlė, tokia nieko nepasakanti, bet labai populiari Skandinavijai. Reikalas yra tas, kad naftos fondas ir kiti privatūs investuotojai bylinėjasi su juo, nes buvo per Estijos Danskės, reiškia, filialą plaunami pinigai, 3,5 beveik milijardo kronų ir jisai, reiškia, nu neaišku, jisai žinojo, nežinojo apie tai, vienu žodžiu, jį padavė teismą, jisai dabar turi aiškintis, kaip kas buvo, tai vat visai būna su skandinaviškais bankais. Toliau, reiškia, streikavo mokytojai, jie streikavo, streikavo, čia toks straipsnis yra, bet po to bus straipsnis kitas, kad visgi streikas buvo nutrauktas priverstinai, tai prieisim prie jo tuoj. Naujos Europos Sąjungos, reiškia, automobilių pakrovimo taisyklės galios ir Norvegijoje, tai bus, reiškia, toks daromas irgi projektas, kad šiuo metu, reiškia, kai tu nori įsikrauti automobilį elektrinį, tai yra 10-15 tokių appsų telefone, kuriuos tu gali naudodamas krautis automobilį. Europos Sąjunga nori padaryti, kad būtų vienas appsas bendras visiems. Tai va tokia bus naujovė ir jinai galios ir Norvegijoje.
Analitikų biuras mato, kad sako, kad 98 procentai yra rizika, kad bus recesija. O aš kaip paprastas žmogus gyvenantis Norvegijoje manau, kad 98,5 procento, kad bus recesija. Tai vėl straipsnis apie nieką, bet žmonės yra taip gąsdinami, perspėjami, sunku pasakyti, kaip čia yra. Buvo toks dalykas, kad Norvegijoje nukrito, nu kaip nukrito, avariniu būdu nusileido amerikiečių toksai, nu čia sako helikopteris, bet jis, kodėl šitas neveikia, bet jis yra ne helikopteris, jis yra toksai labai specialus malūnsparnis, nu kaip jisai yra toksai malūnsparnis, reiškia jisai gali pakilti, jisai pakyla su tais dviem ventiliatoriais, tada jie pasisuka 45 laipsnių maždaug kampu, gal 40 ir jisai pradeda skristi kaip lėktuvas. Tai šitie tokie lėktuvai, jie yra labai, kaip čia vadinasi, Osprey Machine, jie yra labai populiarūs Amerikos kariuomeniai, bet jie nepaprastai dažnai nukrenta, taip sakykime, ne vietoj ir nelaiku. Tai va šitas toksai skraidantis aparatas, jisai nukrito Norvegijoje, nenukrito, nusileido avariniu būdu ir problema buvo ta, kad jisai nusileido 4 kilometrai nuo kelio, kuriuo privažiuoja transportas, kad jį ištransportuot. Tai taip kaip norvegai labai rūpinasi savo gamta, tai jie bandė čia visai, pareiškia, jį transportuoti ir priimtas buvo sprendimas gabenti į jūrą, nes, nu, kitaip nelabai išėjo jo transportuoti, tai vat jis buvo visgi ištransportuotas ir gamtai žala buvo minimali. Toks va dalykas. Norvegų statistikos biuro sako, kad jaunos moterys turi žymiai blogesnę sveikatą negu prieš 20 metų. Ir yra čia toksai parašymas, man jisai labai pasirodė bauginantis, kad moterys, merginos tarp 16 ir 24 metų, maždaug pusė iš jų visą laiką turi jaučia skausmus, kurie dažniausiai būna galvos skausmai ir jie yra visą laiką pasikartojantis. Aš nežinau, su kuo tai susiję, ar su energetiniais gėrimais, kurie man labai nepatinka, ar su kitais gazuotais gėrimais, ar su mobiliu telefonu visą laiką įjungtu internetu. Aš nežinau, kas yra, bet jeigu pusė jaunų merginų moterų jaučia visą laiką skausmą, nu tai kas bus dar po 5 ar 10 metų. Tai labai labai toks negeras kvapelis nuo šito straipsnio eina, taip sakykim. Su dėvėtais elektriniais automobiliais vėl vyksta stebuklai Norvegijai. Šį kartą yra stebuklas tas, kad žmogus nusipirkęs 21 metais, 2021 metais automobilį Volkswagen, pravažiavęs 29 tūkstančius kilometrų, pardavė jį brangiau, negu jį pirko. Ir va šitas laimingas žmogus, kuris tai padarė, jis sako, aš niekada gyvenime nepirksiu ne elektrinio automobilio, dėl to, kad elektra yra netokia ir brangi, plus valstybė kompensuoja, ir aš važinėsiu elektriniu automobiliu, nes tai yra labai sveika gamtai ir visiems kitiems, ir jis irgi negalvoja apie tai, kad galbūt jo sveikata pablogės kaip tų merginų, jam tas yra nesvarbus, apie tai nemasto. Ir jis taip pat nemasto, kad nepirkdamas automobilio dyzelinį ar benzininio, jisai neremia Norvegijos ekonomikos. Jis apie tai negalvoja, bet jis galvoja, kad jam taip apsimoka. Ir iš tikrųjų dabar yra tokia situacija, kad dėvėti elektriniai automobiliai kainuoja brangiau negu nauji, todėl kad brangių kažkaip tai truputėlį reikia palaukti. Va čia žmonės laukia 13 mėnesių užsisakę, dėl to, kad toje gamyklos Europoje tiek plieno, tiek aliuminio, tiek išteklių trūksta ir dujų, ir elektros. Ir Volkswagenas, pavyzdžiui, perkelia 5 gamyklas savo į Amerikos valstijas, nes ten žymiai pigiau gaminti, plus ten daug Volkswagenų parduodama. Vienu žodžiu, tokia situacija yra įdomi. Reikia laukti, reiškia daug ilgai automobilių. Užtat, jeigu turi automobilį, kaip sakyt, nenaują elektrinį, tai gali visai sėkmingai parduoti šiuo metu ir dar gal daugiau negu prieš metus už jį mokėjai. Mokslininkai mano, jie taip galvoja, kad maudynės lediniam vandenyje nebūtinai yra gerai. Tai vat papasakokit gulalai šitą bajerį. Tai jie sako, kad reiškia, jo, žmonės tie, kurie maudosi lediniam vandenyje, tai ten yra visokių teigiamų dalykų, bet, sako, labai širdis yra apkraunama. O jūs man pasakykit, kai žmogus geria daug alkoholio, nesvarbu kokio, širdis, kepenys, inkstai nėra apkraunami, o kai žmogus valgo riebų maistą, jis nėra apkraunamas visas organizmas. Ne, čia neaišku, kaip, bet vat, kai žmogus maudosi lediniam vandenyje, tai labai širdis apkraunama. O aš irgi skaičiau visokių tyrimų ir kad maudytis lediniam vandenyje, aišku, ne iškart reikia, po truputį reikia pratintis, bet tai yra labai gerai. Tiek kraujotakai, tiek širdžiai, tiek viskam ir viskas vyksta labai labai geri procesai organizme. Ir
Visiems rekomenduoju maudytis po šaltų vandeniu ne taupumo sumetimais, o dėl to, kad tai yra nepaprastai sveika jūsų organizmui. Nereikia ledinio vandens, užtenka šalto po dušu, vakare labai labai gerai miegasi po to ir viskas gerai būna. Alzheimeris toks visų, ne visų, bet daugelio senų žmonių, kaip sakyt, draugas, ar kaip čia pavadinti, vienu žodžiu šitas Steinas, sergantis Alzheimeriu. Jisai atsidūrė tokioje situacijoje, kad būdamas, reiškia, prieglaudoje, atsidūrė tokioje situacijoje, kad DNB bankas blokavo jo sąskaitą dėl to, kad jisai nepateikė savo paso, paso jisai neturi nuo 80 metų grubiai, nes nu, niekur nekeliavo žmogus ir viskas buvo areštuota jo sąskaita, jisai į tą sąskaitą gauna, reiškia, pensija, 80% pensijos jisai sumoka komunai už tai, kad jinai jį išlaiko senelių namuose ir jam lieka 20%, tai yra 4500 kronų kas mėnesį jo sąskaitoje lieka. Ir taip kaip jisai laikė, reiškia, ir DNB bankas neperspėjo, nieko paėmė ir blokavo. Ir dabar DNB gavo baudą už tai, reiškia, kad tai pasielgė tas anas. Vienu žodžiu, jisai, kaip pasakyti, va čia ir parašyta netgi, kokias baudas gavo bankai už tokius visokius fokusus. Tai vat, Santanderas 9 milijonus, Komplet bankas 18 tenais, nu, DNB 400 milijonų gavo baudą. Nu, va taip, va bankai truputėlį pasielgia kaip nori ir po to, hop, kaip sakyti, žmogus netenka sąskaitos, nors nieko blogo nepadarė, jis nei teroristas, nei pinigų plovėjas kažkoks, jisai sergantis Alzheimeriu yra žmogus, jis nemoka skaityti tarp kitko ir nieko blogo nepadarė, bankas taip nusprendė. Tai va apie tai buvo ir parašyta. Šiais metais vaikams yra siūloma susibadyti vakciną nuo gripo, tik tai jinai nebus nemokama, reiks už ją mokėti. Tai visi, kas norit, prašom. Šitos moterys, kurios, kaip jos vadinasi, akušerės turbūt, jos, reiškia, prižiūri gimdyves, kurios gimdo gimdymo namuose ir niekas praktiškai nenori akušerių, kurioms yra virš 50 metų. Ir čia, kaip prašo, geriausia būtų, kad akušerė būtų tarp 35 ir 50 metų. Ir, nu, vienu žodžiu, tokia irgi nesąmonė, kažkodėl tai nori jaunų, o kad vyresnė akušerė turi patirties apie tai, kažkaip tai jaunos tos gimdyves nelabai gal galvoja, šiaip jos gal nelabai galvoja. Tai va, ir dar priminsiu, kas nežino, tai labai trūksta gydytojų Norvegijoje, tai gal geriau gydytoja tokia akušerė virš 50 negu jokia. Talibanas pasirašė su Rusijos federacija dujų tokią sutartį ir gaus dujų papigiai. Nu ir va čia tas straipsnis, kur reiškia vyriausybė priverstinai nustraukė mokytojų streiką, nes jau streikavo virš 8000 mokytojų. Ir kai nutraukė tą streiką vyriausybė, tai mokytojai buvo nepatenkinti. Aš nežinau netgi, kad galima nutraukti streiką, pasirodo galima, nes tai jau tampa pavojingų dalykų, reiškia, vaikams. Ir nieko, mokytojai nusiminę yra ir sako, kad dabar dar labiau mokytojų atsistatydins iš savo pareigų, nes, nu, toks yra dalykas, kaip sakyti, jeigu negauni, ko nori, tai, nu, kaip tada prievarta, reiškia, reikia dirbti už tiek, kiek tau siūlo. Nu, ir va, ir sako, po to priverstinio nutraukimo daug kas pasitraukė iš tam tikrų partijų, reiškia, kad šitas žmogus pasitraukė iš darbo partijos, nes jinai nieko nepadarė, kad būtų gerai. Ir, nu, mokytojai gavo šlapių skudurų per veido bruožus, taip sakykime, ir tai yra labai negerai. Hydro uždaro truputėlį gamybą Husnes ir Karmoj, reiškia, jo, ir čia kalba eina apie aliuminio gamybą Norvegijoje, dėl to, kad situacija yra Norvegijoje tokia, Norvegijoje irgi, bet Europoje, kad reiškia nelabai kam reikia dabar tų visų metalų, taip sakykime, nestoja gamyba, tai vat Norvegai irgi pradeda uždarinėti savo aliuminio gamyklas, nes, nu, ir apsigaminti neapsimoka ir nelabai kam reikia. Vėl Marta Louise, princesė, jinai dabar, reiškia, čia yra toksai, kaip jisai vadinasi, karališkos šeimos ekspertas. Jisai sako, kad jau, reiškia, visi pradeda šnekėti apie tai, kad jinai turėtų nustoti atstovauti karališką šeimą, nes jinai atsisakė savo titulo, plus jinai pasiėmė tą juodą draugą, kuris čia skandalas ant skandalo buvo, ir va tas jos juodas draugas, kitas straipsnis yra apie tai, kad jisai pralošė bylą, sakykime taip, geltonai spaudai, kuri
parašė apie jo sveikatą ir jisai sako, kad negalima buvo rašyti apie jo sveikatą, kad čia paslaptis, o jie sako, mes nieko neatskleidėm baisaus, sako, mes gi nerašėm apie tai, kad jisai miega ant palmės naktimis, nu, taip sakant, nepasakė nieko baisaus. Tai va, tai jisai tą bylą pralošė ir, kaip sakyt, toliau skandaliukas ant skandaliuko. PST tai yra, nu, tokia slaptoji policija, kaip sakykime, jinai mažina teroro grėsmę nuo ketvirto iki trečio lygio. Nes buvo tasai, reiškia, pašaudimas centre prie gėjų klubo, tai vat buvo tokia truputėlį įtempta situacija Norvegijoje. Tai dabar mato, kad nieko čia baisaus neįvyko, tai, nu, iki trečio lygo sumažino tą tokį pasirengimą. Policija didina savo pajėgas ir, kaip jie sako, mes nesam naivūs ir jie pradeda saugoti tas platformas, o va čia Putinas, reiškia, plaukia. Putinas Dette plaukia. er gass som lekker ut. Reiškia, Putinas plaukia su savo padvodke ir visi apie tai rodo, kurgi ta padvodke. Pim, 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 pim. Nu, okei. Okay. Čia jisai kažkur plaukia. Jo. That would never have happened. Nesvarbu. Tai va, vienu žodžiu, Norvegai didina savo policijos pajėgas, kurios saugotų tas platformas, nes, nu, bijo, kad gali įvykti koks nors vėl laimingas ar nelaimingas atsitikimas. Norvegiška krona nukrito dolerio atžvilgiu labai daug, tai dabar 11 kronų reikia sumokėti už dolerį, kas nori pirkti dolerį. O čia toks irgi reportažėlis apie skruzdėliukus. Labai toksai keistas yra fenomenas, vat, kai skruzdėliukai bėga ratu. Tai aš taip žiūrėjau tuos skruzdėliukus ir galvoju, žmonės lygiai taip pat daro. Bėga, bėga ir nesustoja ir nepagalvoja, kodėl jie bėga. Tai vat. Gamta yra tokia, o mes irgi esam gamta. Stūrė su vedumu, reiškia, ministras pirmininkas su finansų ministru sugalvojo planą chuliganą, kaip apmokestinti, reiškia, tie, kas elektrą gauna iš vėjo, tie, kas uždirba iš lašišos ir tie, kas uždirba iš hidroelektrinių. Tai sako, mes juos truputėlį dar apmokestinsim ir gausim papildomai 33 milijardus. Ir aišku, planas neblogas, tik tai tie, kas gauna tiek, ta prasme, kas uždirba iš to labai daug, jie yra nepatenkinti, tai vat, bet vyriausybė imasi tokių planų, kaip aš ir minėjau ankstesnėse laidose. Šalis Norvegija yra socialistinė ir jeigu vyriausybei pradeda trūkti pinigų, vyriausybė žiūri, kur čia galėtų paimti iš ko, nes yra Norvegijoje labai daug turtingų žmonių, didelių įmonių ir kai žmonėms tampa ne taip gerai gyventi, Norvegijos valdžia truputėlį įsikiša į ekonomiką, taip sakykime, ir pareguliuoja tos dalykus, kad tie, kas labai daug uždirba, dalintųsi su tais, kurie nedaug uždirba. Tai ir vat vienas yra toksai lašišos milijardierius, jisai sako, kad vyriausybė čia juos apiplėšia, kad čia labai negerai, kad jiems bus viskas negerai, o tu man pasakyk, storo žmogau, iš kur pas tą milijardai, jeigu viskas negerai. Gal viskas bus gerai, tik tai ne tiek gerai, kiek buvo. Ministras pirmininkas negali pažadėti žemų elektros kainų, tai šitoje vietoje ir pabaigiam. Taip kaip mokytojai streikavo kažkur grubiai mėnesį, tai mokiniai nesimokė, bet reiškia, nieks nesiruošia, reiškia, švietimo ministrė, jinai sako, egzaminai pavasarį bus, viskas kaip visada, nu ką padarysi, mėnesį nesimokėt, bet mokykitės dabar, egzaminai bus. Ministras pirmininkas sako, kad nėra jokios didelės, aiškios tokios grėsmės Norvegijos, kaip pasakyti, naftos platformoms. Tai irgi kaip ir gerai, bet jas dabar pradėjo labai smarkiai saugoti, ne taip kaip anksčiau. Šitas žmogus, jisai, koks tas žmogus, nesvarbu, vienu žodžiu, žmogus papuolė į legevaktą Trondheime ir pralaukė 6 valandas, kol jį priims. Ir dalykas vėlgi yra toksai, kad gydytojų trūksta, pinigų yra labai daug, bet pinigai negali gydyti žmonių, taip jau yra. Tai vad žmonės papuolė į bėdą ir turi laukti, kol juos priims gydytojas 6 valandas, taip jau yra. Tie sprogimai, kurie vyko Baltijos jūroje, naftotiekiuose, tuose dujotiekiuose, atsiprašau, tai čia rašoma panašu į tai, kad jie yra sugadinti nepataisomai. Von der Leyen tuo pačiu metu jinai sugalvojo, kad EU įves naujas sankcijas Rusijai. Tai aš sužinojau taip visai netyčia, kiek sankcijų yra įvesta Rusijos federacijai. Tai tas skaičius yra 11 tūkstančių sankcijų.
Tai įvedinės dar ir nu, bus dar daugiau sankcijų. Libane vyksta valiutos devalvacija. Devalvavimas, kaip čia pasakyti. Vienu žodžiu, visą laiką nuo 97 metų už vieną Libano reiškia svarą buvo mokamas 1,507 amerikietiško dolerio. Buvo toksai kursas visą laiką vienodas stabilus. Dabar, reiškia, bus taip, kad už vieną dolerį reikės mokėti 15 tūkstančių libanietiškų svarų, bet sako, gali būti, kad gali tas skaičius ir būti 38 tūkstančiai libanietiškų svarų. Tai va tokia superinfliacija pradėjo vykti Libane. Čekijos žmonės demonstracijoje dalyvavo prieš tai, kad Rusijai būtų panaikintos visos sankcijos ir kad pirmiausiai būtų žiūrima Čekijos interesų, kaip čia sakė, Čekija first. Tai va, Čekija yra numeris vienas, o kas ten vyksta kažkur, jiems yra neįdomu ir jie ėjo į gatves ir viešai reiškė savo nuomonę, palaikydami savo šalį pirmiausiai ir sako, Čekija turėtų būti neutrali šalis šitam kare. Tai va, toks buvo Čekijoje dalykas. Reperis Julio mirė 59 metų, tai nežinau, nuo ko jisai mirė, ten su širdim liktais kažkas, bet kas gali paneigti, kad jisai nebuvo tikintis mokslo. Tai kai sako, Julio, tu čia stovi dabar, tai vat jisai numirė. Vėlgi vyksta neramumai Armenijos Azerbaidžano pasienyje. Trys armenai buvo nušauti, toliau yra kaitinama ten situacija, toliau yra bandomas išprovokuoti karas, dar vienas. Bidenas dalyvavo kongrese ir pradėjo kalbėti su moterim, su kongresmene, kuri yra jau mirusi. Ir sako, kur tu esi, išeik, pasirodyk, o jinai jau mirusi yra gal pusę metų ar gal 4 mėnesius, tai Bidenas, kaip sakyti, toliau yra Bidenas. Vienas straipsnis, kurį aš radau apie COVID-19, tai yra šitas. Skamba jisai negazdinančiai, labai paprastai, kaip sakyti, bet sako, kodėl COVID-as vieniem yra mirtinga liga, o kitiem nemirtinga. Na, čia toks straipsnis vėl apie nieką, čia vieni taip, kiti taip, jeigu daugiau susibadėjai, turi daugiau šansų. O aš dabar pagalvojau irgi, kas vyks šį rudenį, šią žiemą. Tie žmonės, kurie susibadė, kiek aš supratau iš visokios informacijos, kurią man tiko rasti, man pavyko rasti, tai tie žmonės turi silpno imunitetą. Ir jeigu dabar kambariuose, patalpose, kur mes gyvenam, bus 19 laipsnių šilumos, tik tai tarkim, ir silpnas imunitetas, tai gali būti, kad tie žmonės peršals ir susirgs. Toks čia mano pamąstymas, čia tik tai galimai teorija tokia, tai vat vienintelis straipsnis jau ta liga tapo netokia ir populiari, kaip buvo. Suomija daro tokį dalyką, Suomija tarp kitko turi 12 tokių greitkelių, kuriuos reikalui esant jie uždaro ir jie tampa oro uostais. Tai vat naikintuvai, reiškia, nuo tokių greitkelių kyla, leidžiasi ir viskas būna labai gerai ir jie vieną greitkelį uždarė tam, kad naikintuvai galėtų kilti leistis, nes dabar yra tokia situacija įtempta, taip sakykim, tai vat Suomija daro tokius gerus greitkelius ir savo, kaip sakyt, skraido, kai jiems reikia, juos naudoja pagal kitą paskirtį. Vis daugiau norvegų turi rinktis tarp elektros ir maisto. Nu, toks straipsnis labai apokalipsinis, arba šilta namie bus, arba sotus būsi. Nu, ir čia rašo, kad virš 400 tūkstančių namų, kaip čia pasakyti, bendrijų, ne bendrijų, namų, nu, šeimų, taip sakykim, okay, šeimų, susiduria su ekonominiam problemėlėm, namų ūkių, va, namų ūkis. 400 tūkstančių ir kai kurie yra priversti, va čia irgi matot, yra maisto bankas, kai kurie yra priversti rinktis arba maistą pirkti, arba šildytis ir visi taupo, kas kaip gali, reiškia, nes maistas brangus, pajamos sumažėjo, išlaidos didelės, ar paskolos, ar kokios, nesvarbu tos išlaidos, bet reiškia, nu, labai, labai, nu, toks baisus straipsnis, kad tipo arba maistą rinkėsi, arba šilumą, tai nežinau, man atrodo, kad taip nėra baisu. Straipsnis apie Lenkiją. Šitas policininkas, jisai gaudo Lenkus, kurie nelegaliai kasa anglį. Dėl to, kad Lenkijoje yra anglies kasyklų nemažai ir anglis pabrango paskutiniu metu 5 kartus. Užtat Lenkai pasiema kastuvą, su priekaba atvažiuoja į mišką ir kasa anglį, o tada parduoda arba internete per Facebook, arba draugams, reiškia. Ir problemėlė yra ta, kad
Žmonės, kai kurie eidami mišku, nepamato tų, reiškia, iškastų griovių, tokių tunelių ir įkrenta, susižaloja galbūt. Tai va, tai sako, kad nu, gaudo jos, negalima kasti tų anglių, reiškia, anglies tos, o lenkai vat kasa ir taip šildosi. Čia toks straipsnis irgi yra apie tai, kad COVID-as buvo panašu, kad testas visuomeniai pažiūrėti, kaip visuomenė leis save spausti, taip sakykime, ant kiek jinai leis save sekti, ant kiek jinai klausys visokių pasakų tam, kad likti sveikai ir neužsikrėtusiai. Tai va sako, kad visas COVID šitas reikalas buvo toksai eksperimentas, pažiūrėti, ant kiek toli žmogus gali, reiškia, būti spaudžiamas. Straipsnis yra apie tai, kad kuo toliau, tuo daugiau žmonių nesugeba mokėti savo kreditinių kortelių skolų, taip sakykim, ir kad per paskutinius metus skola Norvegų padidėjo 900 milijonų kronų ir toliau yra apie 150,5 milijardo kronų, nieko čia baisaus, taip jau būna. Taip, koks čia straipsnis? Taip, čia straipsnis yra apie tai, kad dabar yra tokia geopolitinė situacija, kad neaišku, kaip bus su tom naftos platformom norvegiškom, dėl to, kad virš jų buvo pastebėti skraidantys kažkokie tai dronai. Niekas nežino, kieno tie dronai, iš kur jie atskrido ir kur jie nori, bet aišku, jie yra šnipinėjimui skirti. Ir tie žmonės, kurie dirba platformose, jie bijo, nes jeigu kažkas įvyks su platforma, tai akivaizdu ir įvyks su jais. Ir šita moteris atstovauja tuos, reiškia, žmonės, kurie dirba tose platformose ir sako, kad valstybė turėtų kažko imtis. Ir Stūrė, ministras pirmininkas įmasi, jisai atskrido šeštadienį į platformą, apsirengė va tuo geltonų rubelių, reiškia, darbinį, užsidėjo ausinytės ir kalbėjo su žmonėmis, pirmiausiai padėkojo žmonėms, kad jie leido jam atskristi į platformą Equinor ir sako jisai, kad ačiū jums, kad jūs dirbate tokį sunkų darbą, nuo kurio priklauso ekonominė situacija Norvegijos labai labai. Ir jisai sako, mes darysim viską, kad jūs būtumėt apsaugoti savo darbo vietose ir kad Norvegija būtų apsaugota ir platformos. Ir buvo, reiškia, išsiųsti laivai kariniai saugoti platformas Norvegijos, reiškia, jūroje, kur jie ten yra. Tai vat laivai plaukia, tada lėktuvai skraido kariniai. Norvegai turi apie 40 F, ne apie 40, o 40 turi F-35 lėktuvų, kurie, reiškia, patruliuoja tas platformą, žiūri, kad net teito koksai niekadėjas ir nesugadintų jų. Erdoganas toliau sako, kad jisai blokuos Suomijos ir Švedijos stojimus į NATO, reiškia, tą visą procedūrą, dėl to, kad švedai ir Suomijai nesilaiko savo duotų pažadų ir neišduoda jam tų kurdų. Čia toks straipsnis buvo apie tai, kurie čipsai yra nekenksmingi ar mažiau kenksmingi, tai skaityta šio neskaičiau, čia tas pats man atrodo, kaip būtų straipsnis, kurios cigaretės yra mažiau kenksmingos. Nu tai vat, kurie čipsai mažiau kenksmingi, come on. Skundą parašė žmogus dėl to, kad nusipirko paspirtuką ir laukė beveik 300 dienų, kol jam jį suremontavę vėl atsiuntė atgal. Tai aš manau, kad jisai tuoj prisimins tuos 300 dienų. Kaip tokį labai gerą sapną, dėl to, kad taip kaip gamyklos stoja ir metalų nėra, tai iš vis to nebus nei paspirtukų, nei nieks jau netvarkys panašu į tai. Bet, nu, tai buvo, jisai 300 dienų beveik laukia, kol jam jį sutvarkys. Studentai Lillestrøme tokį gavo surprizą, kad uždarė jų seną bendrabutį, bet atidarė naują. Senas bendrabutis kainavo 4626 kronos, naujas kainuos 7200 kronų. Ir studentai šokiai yra, sako, tai iš kur mes dabar gausim tiek pinigų, mes ir taip va sukrapštydavom, nu, vat, taip dabar yra, taip bus. Tadžik šita, jinai yra politikė ir jinai sako, 150 tūkstančių jaunuolių taupo pinigus kaip šitas Markas 20 metais. Ir Markas supranta, kad reikia taupyti pinigus, jau dabar pradėjo taupyti, kad susitaupyti pensijai, bla bla bla. Ir vietoj to, kad jinai pasakytų Markui, Markai, pirk auksinės monetas, kai tu būsi senas, tu jas parduosi vienai par kitaip, jų vertė bus pakilusi, nes pinigai nuvertėja ir tu gausi pensiją. Tai vaikas taupys dabar pinigus, kaip sakyt, kronomis, kurios kiekvieną dieną nuvertėja, infliacija didžiulė. Ir kai jisai bus pensininkas, jisai gaus minimalią pensiją, panašu, kad
Tai va toks dalykas. Visi apribojimai keliaujantiems į Kanadą yra panaikinami jau nuo dabar. Nereikia nei pasų jokių, nei įrodyti, kad su jų susibadė, nieko. Bet sako, nu, kai kuriuose provincijose gali ten būti visokių dalykų, bet sako, šiaip nereikia nieko. Danija neuždaro trijų savo elektrinių, kurios gamina elektrą iš anglies ir naftos, reiškia, naudojant anglį ir mazutą, tai neuždaro tų elektrinių ir neuždarys 23 ir 24 metais, nes panašu, kad bus įdomus metai. Amerikiečių, reiškia, sveikatos agentūra sako, kad tie, reiškia, beždžionių raupai, Obamos liga taip vadinama, jinai nėra tokia pavojinga ir jinai netaip smarkiai plinta. Plius, kad jinai plinta tarp gėjų ten ir lesbiečių ar tarp tų tokių kitokių žmonių, bet sako, nepamirškit, kad jinai tokia yra. Amerikiečiai buvo apkaltinti Putino, kad jie susprogdino tą dujotekį, tai amerikiečiai pasakė, kad čia yra absurdas, kad jie čia nieko dėti, kaip visada. Švedija nutarė visgi pradėti pardavinėti ginklus Turkijai. Tai vat irgi prieš tai buvo straipsnis, kad Turkija nepritarė Švedijos ir Suomijos narystei NATO, bet Švedija nutarė pardavinėti ginklus Turkijai ir viskas bus su tuo gerai. Man kažkaip neaišku, bet taip yra. Burkina Faso vyksta neramumai, prezidento rūmai apšaudomi, gatvėse žmonės šaudo vieni kitus, vienu žodžiu vyksta visokie dalykai. Norvegija duoda 3 milijardus kronų Ukrainos, reiškia, šitiems kareiviams. Tai tuo metu, kai 66 valstybės pasaulyje nori, kad karas sustotų Ukrainoje, kad nebūtų jisai eskaluojamas, kiti duoda pinigų, kad toliau viskas vyktų, nes kuo didesnis konfliktas, tuo brangesnė nafta ir dujos ir tuo, kai kam yra geriau. Europos Sąjungoje toliau auga infliacija, jinai dabar jau yra 10%, tai taip yra. Amerikoje infliacija 6,2% rugpjūčio mėnesį, tai irgi yra daug. Dar vienas milijardierius iš Norvegijos pabėgo į Šveicariją dėl to, kad nenori mokėti mokesčių, nes Šveicarijoje arba visai mokesčių nėra, arba jie yra maži, tai jisai irgi nutarė tepti slides. Taip kaip dabar yra silpna norvegiška krona, tai Centrinis bankas Norvegijos parduos 4,3 milijardo kronų per dieną spalio mėnesį. Ir reiškia, nu, čia yra toks dalykas, aš jo nelabai suprantu, bet taip daro norvegai. Kai krona stipri ar silpna, vienu metu jie perka, kitu metu parduoda. Ir taip kažkaip tai jie reguliuoja tą kronos kursą. Tai va dabar yra taip, kad jie pardavinės kronas. Vokiečiai iš naujo užveda tris savo anglies gamyklas, kurios gamins, reiškia, energiją, nes, nu, nes šalta Vokietijoje gali būti labai žiema ir mato, kad nieko neišeina su žalia tą ekonomiką, reikia kurti anglinį pečiuką. Ir čia irgi toks straipsnis apie Europą ir Norvegiją su dujom. Tai sakoma yra, kad Norvegija 50% dujų, kurių reikia Europai, tiekia, reiškia, pusę dujų, kurių reikia Europai, tieksia Norvegija. Ir sako, kas būtų, jeigu sprogtų vamzdžiai šitiem. Nu, tai straipsnis ilgas ir mokamas, bet visi galim pagalvoti, kas būtų, nes, nu, jau per tuos vamzdžius, kur sprogo jauniais dujos, tai dar vat šitas yra, tai žiūrėsim, tikėkime, viskas bus gerai. Taip kaip pakilo mokesčiai, iš kurių Norvegija nori surinkti 33 milijardus, reiškia, tai va tie, kurie užsijama vandens hidroelektrinių, reiškia, hidroelektriniam, jie stabdo milijardinius projektus, stabdo, nes, nu, jiems dabar neapsimoka, nes labai dideli mokesčiai, tai žiūrėsim, kaip bus. Šitas vyrukas, jo vardas Suleimanas Al-Hakimas, jisai 5 metus kovojo, jam matot, nupjovė koją, bet tik taisė pusę kojos nupjovė, nes jisai išsikovojo, kad jam nupjautų tik pusę kojos, nes norvegai norėjo nupjauti jam visą koją. Ir jeigu jam būtų nupjovę visą koją, jisai negalėtų turėti protezo, bet taip kaip jam nupjauta tik pusę kojos, tai jisai gali dar kažkaip turėti protezą. Vienu žodžiu, jisai išleido labai daug pinigų, jisai prarado pasitikėjimą Norvegijos visa medicinos sistema, nes jisai kaip ir buvo teisus, kad nereikia jam pjauti visos kojos, norvegai norėjo pjauti visą koją. Nu, žodžiu, daug jam kainavo pinigų ir nervų, kad įrodyt visgi, kad jis yra teisus. Buvo rasta netoli 100 negyvų kiškių per 3 savaites.
Ir buvo svarstoma, iš kur čia tie kiškiai taip pradėjo mirti. Čia yra žemėlapis, kurio vietoj tie kiškiai miršta Norvegijos. Ir niekas nežinojo, kas su tais kiškiais vyksta, galvojo, kas čia, nu, išsiaiškino, kad kažkoks hepatitas gali būti tarp kiškių. Ir jie buvo, reiškia, tie kiškiai, kurie būdavo rasti, jie buvo sveiki, jie nebuvo išsekę, su jais viskas gerai, bet jie buvo jauni kiškučiai, buvo mirę. Tai va, tai išsiaiškino, kad lygtais kažkokia kiškių baisi liga buvo užpuolusi, nežinau, gal jinai persiduos žmonėm vieną dieną ir reiks žmonės skiepyti nuo kiškių ligos. Šitas žmogus patyrė insultą ir kai patiria žmogus insultą, reikia per 4 valandas ilgiausias laiko tarpas, kai patekti pas gydytoją. Ir jisai užtruko labai ilgai, kol jį priėmė gydytojas ir sako, kad 12 tūkstančių norvegų reiškia patiria insultą per metus ir kad nu, reikia greitai greitai, o greitai greitai neišeina dėl to, kad neišeina ir gydytojų trūksta ir šiaip, nu, va, neišeina. Tai būna taip. Autobusai, kurie yra važinėjantis tolimais reisais, taip sakykime, jie buvo priversti atidaryti vėl tualetus pas save autobusuose, nes, nu, nes tai buvo diskriminacija, reiškia, yra tokia agentūra Norvegijoje prieš žmonių diskriminavimą, taip sakykime, ir jie nusprendė, kad tualetai turi būti atidaryti. Tai vat, gerai visiems keliaujantiems. Šita mergaitė Anastasija, jinai turi du tėvelius. Vienas yra tėvelis vokietis, kitas tėvelis yra, man atrodo, iš Vietnamo ar iš kažkokios tokios šalies, ne taip svarbu. Svarbu yra tai, kad jinai savo dienas leidžia viešbutyje dėl to, kad uždarė jos darželį. Kodėl uždarė jos darželį? Ogi todėl, kad nėra kas dirba darželyje. Iš pradžių darželis dirbdavo 4 dienas per savaitę. O po to darželį visiškai uždarė, nes nėra auklėtojų. Norvegija yra tokia labai, kaip aš sakau, ilga šalis ir yra Norvegijoje tokių vietų, kur nelabai žmonės nori gyventi. Tai vat, sėdi mergaitė viešbutyje, kol tėveliai dirba, nebendrauja su vaikais savo amžiaus, kas yra labai blogai jai. Nu ir vat, tokia situacija, trūksta darželio darbuotojų. Kažkoks vienas aštėjų vaikinukas gavo 4 savaites kalėjimo, nes jisai valdiškoje bibliotekoje tualete įstatė slaptą kamerą, kuri buvo užmaskuota kaip dujų detektorius ir ten, reiškia, jisai filmavo žmonės, kurie eidavo į tualetą ir jį pagavo ir jisai dabar mėnesį laiko sėdės kalėjime, nežinau, ką jis ten norėjo pamatyti neįprasto nufilmavęs, bet taip yra ir kas blogiausia, kad dabar yra uždaryta ir biblioteka. Nežinau, kam jie biblioteką uždarė, gal ieško toliau tų kamerų, bet nu, būna visokių žmonių, yra kam patinka. Su Vinmonopoletu vyksta toks įdomus dalykas, kad žmonės, kurie dirba Vinmonopolite, pasakė, kad jie patiria, kaip čia pasakyti, bauginimo kultūrą, ar kaip, ir kad jų kontraktai yra po 2,5 valandos per savaitę. Ir tokių skundų gauta buvo apie 70. Ir Vinmonopolitas sako, kad ne, viskas gerai, mes čia niekada apie tai nesusidūrėm, niekada negirdėjom. Ir čia vat yra skaičiai, raudona lentelė, kiek žmonių dirba nepilną darbo dieną ir kiek dirba pilną darbo dieną. Tai tie, kurie dirba nepilną darbo dieną, jų yra dvigubai daugiau negu tie, kurie dirba visą darbo dieną. Nežinau, kur čia biznis yra, bet žmonės priiminėja, reiškia, porai valandų per savaitę dirbti ir yra labai bloga atmosfera. Ir tai, kaip Vinmonopolitas yra valdiška įmonė, kiek aš suprantu. Tai, nu, negerai, reikia tvarkytis, tai vat apie tai irgi kalbama. Norvegijoje beveik pusė paukščiukų, kurie yra, jie yra raudonojoje knygoje. Ir paukščiai toliau smarkiai nyksta, čia buvo skaičiai, kiek jų išnykė visam pasauliu, tai skaičius tikrai labai didelis ir baisus yra. Nu, tai va, tai, kaip sakyt, reikia saugot paukščiukus ir rūpintis jais žiemą. Osle savaitgalį šį buvo matoma šiaurės pašvaistė. Visus sveikinu, kas matė. O čia toks video trumpus parodymas, trumpas yra, kaip tos dujos, metanas, tas va čia va tas vamzdis buvo, kai jos išsiveržė, kur jos skrido. Aš tuo metu kaip tik Lietuvoje buvau, tarp kitko. Tai jos beveik, nu, labai nedaug į Lietuvą ten papuolė, bet didžioji dalis buvo į Skandinaviją. Tai va taip skrido viskas, bum, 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 išgaravo visur, išskrido į kosmosą. Tai toksai va buvo parodymas. Taip, šitas straipsnis yra apie tai, kad norvegai tokį
įdiegė tokią sistemą, kad kai jūs einat kažkur ir turit mobilų telefoną, ir jeigu toj vietoj, kur jūs esate, įvyksta kažkoks nelaimingas atsitikimas, jums pagal jūsų telefoną, reiškia, atsiunčia informaciją, kad žiūrėkit atsargiai, ten tas ir tas vyksta, to ir toj vietoj. Tai vat toksai naujas bus pranešimų tokia sistema pradės veikti. Šita linija 52 metų, jinai treniruojasi labai smarkiai ir jinai dabar yra geresnės fizinės formos negu jai, kai buvo 30 metų. Tai aš žaviuosi tokiai žmonėm, kurie nepaisant amžiaus, nu jinai labiau panaši vyra, gražiai moteris aišku, bet žaviuosi tokiai žmonėmis, kurie nepaisant amžiaus toliau sportuoja ir palaiko gerą fizinę formą. Čia irgi dabar taip klausia, bet tas straipsnis mokamas, tai aš galiu tik spėti. Sako, o kodėl čia taip įvyko, kad viskas blogai su ekonomika, kad čia tokios elektros kainos ir va žmogus stovi su kauke, reiškia, čia elektra, tankai, viskas. Jis sako, kas dėl to kaltas yra, kad viskas brangiau ir brangiau. Ir sako, nuo 2018 metų viskas pabrango beveik 17%. Nu, tai aš spėjau, kas yra kaltas, bet nebūtinai tai yra tiesa. Ir štai labai geras toksai vienas straipsniukas yra, ką daryti reikėtų su iPhone'ais, reiškia, ir kitais telefonais išmaniais. Aišku, straipsnis nėra toks. Čia yra reportažas apie tai, kad iPhone'as naujas turi tokią funkciją, kad kai jūs turite su savim telefoną ir jūs papuolate kažkur tai į kažkokią ekstremalią situaciją, tarkim į avariją, iPhone'as tai pajaučia, kad buvo stiprus smūgis, kad buvo avarija ir jisai, reiškia, po ten kelių sekundžių jisai iškviečia pagalbą į tą vietą, kur jūs esate, reiškia, nes jūs atseit patekote į nelaimę ir jums reikalinga pagalba. Tai vat šitie vaikinukai ir pabandė tokį dalyką padaryti ir pažiūrėjo, kaip tai veikia. Tai vat, ir automobilyje, kuriame buvo telefonas, jisai sureagavo. Jo, ir atseit vairuotojas yra be sąmonės ir telefonas iškviečia pats, mato telefonas yra automobilį, ir jis pats iškviečia greitąją pagalbą ir policija visur paskambino. Tai vat dabar tai ir parodys, kaip tai buvo. 5, 4, 3. Stop calling. Jo, ir jisai veikia tas dalykas, vat čia buvo išbandyta, reiškia va taip vat. Toliau. Norvidžianas laimėjo konkursą pigiausių skandinaviškų avialinijų, reiškia, kategorijoje. Tik tais vienas yra toksai juokingas dalykas, kad jie vienintelį ir dalyvavo tame visame konkurse. Čia staiga nuo puslapyje yra klausima, kas uždirba iš to sprogimo, reiškia, dujotekio. Ir vat yra Baidenas su Putinu, nu ir ilgas straipsnis apie tai, kad nu akivaizdu, kad Putinas pats nesprogdins savo vamzdžių, tai kas galėtų sprogdin, klausimas yra. Yra tokia pareiga visiems bankam nuo spalio pirmos dienos šių metų padaryti taip, kad visi galėtų išsiimti ir įsidėti grynus pinigus bankuose. Toks yra, reiškia, nutarimas ir šiais metais, gegužės 16 dieną, visi bankomatai sustojo 3 ar 4 valandom berods ir nieks negalėjo sumokėti su kortelėm, tai nusitiesė žmonių eilės prie bankomatų ir žmonės žiūrėjo, kaip čia kas čia. Nu ir vat yra toksai bankams reikalavimas, kad tai būtų, bet aš nesupratau kodėl, bet bus dar šiais metais gruodžio 19 dieną, reiškia, klausimas teisme dėl to reikalo, bet nu, kaip ir liktais galima bus nusimti ir įsidėti pinigų, nes dabar labai visi pripratę mokėti kortelėm ir daug kur Norvegijoje negali atsiskaityti grinais pinigais, tai vat norima padaryti, kad būtų galima. Tai va, to 66 nacijos reikalauja, kad būtų sustabdytas karas Ukrainoje. Elonas Muskas išleido savo tokį robotuką ir visi laukia labai to Teslos robotuko. Visi labai tikėjosi, kad jis bus kažkoks nepaprastas ir stebuklingas, bet daug kas labai nusivylė ir sako, nieko čia gudro nėra, čia paprastas robotas, nieko jisai negali. O Muskas sako, čia yra tik prototipas ir sako, nu žiūrėsime, gaminsime tos robotus.
Vat, visi labai nusivylę, bet sako, gaminsim robotus ir jie bus geresni ir geresni. Ir jeigu mes prisiminsim, kaip atrodė pirmas Tesla automobilis, Roadsteris, tai jisai nebuvo kažkoks labai stebuklingas, bet tie elektromobiliai Teslos dabartiniai, kur yra, tai jie yra, nu, labai labai, kaip sakyt, šustri. Tai va, tai Maskas gamins robotukus ir pirmą robotuką tokį pristatė jau. Šita moteris, SV partijos, reiškia, viena iš vadovių, jinai sako, kad dabar daug žmonių labai, reiškia, tie žmonės, kurie yra pagyvenę, jie blogai jausis, nes ateina kalėdos ir jie negalės, reiškia, nupirkti dovanų savo anūkams tie pensininkai ir vat pasirodo minimali pensija į Norvegiją yra 209 500 kronų per metus, o jeigu tas pensininkas gyvena su žmogum, kuris gauna ne minimalią pensiją, tai tada jo minimali pensija 194 tūkstančiai kronų į metus. Kaip ir neblogai visai atrodo, jeigu taupiai gyvenant, aišku, gal visai ir nieko, bet norima yra padaryti taip, kad pensija kiltų kasmet po 7,5 tūkstančio kronų, nes nu, pensininkai Norvegijoje irgi yra tokie, kaip sakyt, pažeidžiami. Vyksta rinkimai Brazilijoje prezidento ir tuo pačiu metu vyksta labai dideli gaisrai Amazonių tose džiunglėse, labai gaila žvėriukų, labai gaila miškų, labai gaila, kad taip yra švaistomi resursai. Šitas vyras jis anksčiau dirbo ofise, kontoroje ir nutarė viską mesti ir pradėti gaudyti karališkus krabus. Ir ką jisai dabar daro? Jisai išrado tokią sistemą, kad kai sugauni krabą, kad 97% viso krabo būtų galima panaudoti maistui. Tai va, jisai sako, galima čia ir kiautą tą sumalt ir viską padaryti, vienu žodžiu, galima visą krabą suvalgyti ir kad tai yra labai delikatesas didelis, jis bendradarbiauja su žymiais brangiais restoranais ir jis labai gerai, kaip sakyt, uždirba iš tų krabų gaudinių. Tai va, atmetė visus savo darbus, pradėjo gaudyti krabus. Nu, stebuklas. Buvo prie Irano ambasados demonstracija dėl to, kad nu, ten ir tą merginą nužudė 22 metų, reiškia, kuri papuolė į dorovės policijos nagus, taip sakykim. Ir po to buvo, kad dronas, reiškia, tenai skrido kažkur irgi žuvo daug žmonių Irane ir žmonės protestavo, tai buvo suimti, na, žodžiu, buvo nuteisti dabar 9 jau, taip jau, o suimta buvo apie 100 žmonių, tik jie buvo paleisti labai greitai, o tuos 9 jau jos, kaip sakyt, truputėlį nuteisė rimtesniems dalykams. Tai va, tai buvo tokia demonstracija, žmonės Osle išėjo ir pareiškė savo nuomonę. Vaikų darželiai Norvegijoje kuo toliau, tuo labiau tampa guminiais, taip sakykim. Ir jeigu anksčiau vaikai žaisdavo smėlyje arba ant žolės, tai dabar jie žaidžia ant tokios guminės, ant tokių guminių, kaip sakyti, paviršių, kur nėra nei žolės, nei smėlio. Ir sakoma, čia yra tam daroma, kad vaikams būtų saugu, jeigu jie nukris. Bet vat Bergene darželiai tam priešinasi ir sako, vaikai turi žaisti ant žolės ir turi laipioti visur, nes, nu, ir vat sako, vat taip vat gaminama čia Ekeberge Osle tą tokią masę gamina guminę, tada ją statybininkai pila, jinai reiškia sukietėja. Ir viskas būna padengta guma, taip sakykim. O va darželių ten tie Bergeno, tie darželiai, kurie, kaip sakyt, nepatenkinti tokių dalykų, jie sako, kad tai kenkia vaikams ir kad vaikai neturi galimybės prisiliest prie gamtos, prisiliest prie žolės, negali kasti, va mergaitė kasa, va tai yra žolė, smėlis reiškia, ir kad, nu, negerai tas dalykas yra. Tai va, tai apie tai kalbama, va, kad ir miškas turi būti, ir medžiai, kaip sakyti, viskas turi būti tikra, o ne viskas dirbtina guma. Tai vat šito tokia masė jie reiškia pagamina, išleidžia, prilipdo ir viskas tuom baigėsi. Tai va, tai apie tai yra kalbama, kad turi būti žolė, vat ir sliekas yra, jeigu yra žolė, yra sliekas, o jeigu yra guma, nu tai pats būni po to kaip guma. Tai va, tai yra tokia problema ir apie tai yra kalbama, kad tos gumos darželiams nėra labai gerai. Buvo toks įvykis Osle, pavogė šuniuką, metų šuniuką pavogė ir vienu žodžiu pradėjo gaudyti tą vagį.
paskelbė Facebook'e, atsiliepė žmonės, kas matė tą šuniuką. Tas berniukas, iš kurio pavogė šuniuką, greit nuvažiavo su dviračiu, ten į vieną vietą, į kitą vietą. Žodžiu, po to tą šuniuką surado moterį, kuri pavogė tą šuniuką, paėmė tą šunį iš moters, moteris nenorėjo duoti to šuniuko, vienu žodžiu, čia prasidėjo visokie dalykai. Ir įdomiausia yra tai, kad kreipėsi į policiją tas savininkas, iš kurio pavogė šuniuką, o policija sako, sorry, mes neturim resursų tirti tokių bylų, nes mes turim ką veikti. Tas yra tiesa, policija tikrai turi ką veikti, bet nu, gaila iš kitos pusės, kai pagalvoju, jeigu tu sučiumpi vagį, policijai nieko nereikia daryti, tik pačiupti, o policija sako, nu, mes neturim laiko, kaip sakyti, šuniukas nėra labai svarbu. Plius, kad pagal taisyklės, kurios yra naujos dabar, tu negali šuniuko palikti prie parduotuvės pririšto. Tai vat taip yra. Populiarėja toks dalykas Norvegijoje, kad vaikai iki 15 metų, jie yra, nu kaip sakyti, jų negali teisti. Jie tą žino ir jie daro tokius dalykus. Jie ateina į parduotuvės ir žaidžia tokį žaidimą, reiškia, kas pavoks tam daugiau, greičiau ar kažkaip kitaip eu. Vagia, aišku, pagrindę saldainius, energetinius gėrimus ir, nu, vat ir vagia. Ir visi žino, ir vaikai žino, ir suaugę žino, kad pagausi tokį vaiką, tu jam nieko negalėsi padaryti. Ir tas dalykas populiarėja dabar ir tie jaunuoliai iki 15 metų, vat taip vat linksminasi. Toks naujas. Nauja pramoga tokia. O šitas straipsnis yra apie tai, kas vyksta Didžiojoje Britanijoje, šiuo metu Londone konkrečiai. Kalba eina apie tai, kad žmonės, tie, kurie yra pažeidžiamiausi, jie neturi ką valgyti, jie bijo, kad iš jų atims vaikus. Aišku, čia daug labai yra tamsiaodžių žmonių. Bet esmė, kad jie susiduria su ta problema, kad jie gauna pašalpas, tų pašalpų neužtenka nei maistui, nei butui, ir jie priversti, reiškia, eiti į maisto bankus, kaulyti pinigų gatvėj. Nu, aš nežinau, ar jie neturi darbo, ar jie nenori dirbti, ar negali, čia aš to negaliu pasakyti, bet norėjau pasakyti tik taisę, kad Norvegijoje nėra tokia baisi padėtis kaip Anglijoje šiuo metu, nes nu, ten labai labai, vat, kaip aš čia paskaičiau, tai nu, labai liūdna yra. Tai vat, skurdas Londone toks yra dabar nu, labai padidėjo, taip sakykim. Norvegai nufilmavo filmą, kuriame visi aktoriai yra, kurie turi kažkokią negalę, kažkokį invalidumą turi. Tai čia toksai pirmas filmas turbūt iš viso, kur norvegų režisierius, reiškia, sugalvojo, kad visi tie, kurie vaidina, jie turės būti neįgalus ir bus va toks įdomus filmas. Nu, įdomus, kaip sakyt, eksperimentas. Tai va, tai turbūt šiai dienai tiek žinių. Ačiū visiems, kas klausėte, kas skyrėte savo laiką išklausyti šitą informaciją, kurią aš paruošiau. Mes kaip ir kiekvieną savaitę rodom jums 10 automobilių vardinių numerių, kuriuos jūs mums siunčiate per Telegram programą. Radę mane ten po vardu Rusai puola. Taip pat dėkui visiems, kas užsiregistruojate mano YouTube kanale, tai mane galite rasti YouTube įvedę žodžius skatino žinios iš Norvegijos. Tai visiems labai ačiū, kas klausėte, kas man siunčiate numerius, kas siunčiate kitokią informaciją. Aš stengiuosi atsakyti visus jūsų klausimus komentaruose ar bendraujam per telegramą. Tai labai visiems dėkui, kad klausėte. Susitiksime po savaitės. Būkite sveiki, džiaukitės rudeniu ir, kaip sakyt, mylėkite savo artimus, ypač mamas. Su Dievu, iki.